Gal pradėkime nuo geotekstilės. Gerai. Nuo pačios. Aha. Kokia geotekstilės funkcija yra? Geras klausimas, aš užduosiu klausimą, o ką tu nori su ją nuveikti? Aš nežinau. Sako, visiems reikia, jų 5 rūšių yra. Jo, tai gerai. Labai geras klausimas, kokia yra geotekstilės funkcija. Ne? Geotekstilė turi begalę daug funkcijų. Tai, sakyčiau, 2 pagrindinės yra atskirimas ir filtracija. Nes geotekstilė yra vis dėlto filtras, kuris neleidžia žemėje migruoti tarpusėje tarp sluoksnių. Ir ta atskirimo funkcija, kuri naudojama, sakykime, kelių industrijoje, parkavimo aikštelėse, kad tu nori atskirti skirtingos frakcijos sluoksnius, kad jie tarpusėje nesimaišytų, kada, sakykime, mašinos važiuoja ant kelio. Tai geotekstilės, sakyčiau, šitos 2 pagrindinės funkcijos. Na, o kam geotekstilės tau reikėtų, sakykime, tai vienas iš puikių pavyzdžių yra daugelis žmonių įsirenginėja drenažą aplink namus, ar ne, sakykime, statosi kažkur molingam rajone namą, arba ten, kur, kaip mano pavyzdys, aš gyvenu prie jūros, tai ten aukštas labai vanduo, ne, ir ten yra didelė problema dėl drenažo, tai privaloma įsirengti, nes kitaip tavo sklypas bus paskendęs. Tai geotekstilė, pavyzdžiui, yra naudojama būtent ant drenažinių vamzdžių, kaip audinys, kaip filtras, kuris neleidžia žemėj patekti į vamzdį ir taip jį užkimšti laikui bėgant. Ir antras dalykas, leidžia prabėgti vandenį. Tai va, yra pavyzdys geotekstilės. Jeigu mes kalbame geotekstilės naudojimą kelių industrijos, kaip ir minėjau, tai yra tam, kad atskirs skirtingus sluoksnius. Bet ne tik tai tą geotekstilės gali daryti. Geotekstilės gali, pavyzdžiui, daryti ir padėti apsaugoti nuo šaknų tavo pastatą, kad šaknis nepatektų iki tavo pastato, iki tavo, sakykime, durų ir jį ardytų. Tai geotekstilės irgi tam naudojamas. Ir kita geoteksilių sritis, kas yra daugiau mažiau visiems suprantama, ypač tiems, kurie turi, kad ir nedidelį plotelį žolės ir keletą medelių, kai reikia ravėti piktžolės, tai yra būtent apsauga nuo piktžolė, ne? Kad piktžolės arba pro ją neprauktų ir jų mes iš viso nematytume, nes yra tokių tekstilių, kur tu gali 8 metus palikti atviras ir tiesiog nesirūpinti nieko, arba neleidžia piktžolėms, sakykime, įaugti žemę, padaro tokį bloką, vadinkime, ar ne, ir taip yra lengviau prižiūrėti ir ravėti geotekstilės. Tai dabar geotekstilė yra gaminama iš tos pačios medžiagos, ar vis tiek kiekviena rūšis gaminama iš skirtingų medžiagų? Negaliu bendrai pasakyti ir už visus atsakyti, ne? Būtent DuPonto atveju, tai mes, kai gaminame geotekstilės savo gamykloje, beje, mūsų gamyklos yra Liuksemburge, ką irgi labai... Dėl to ir kaina gera? Aš nežinau, ar kaina gera, aš manau, kad kai mes daisim gal iki Taviko, tai aš gal įrodysiu, kad Tavikas yra beprotiškai pigus, bet tai yra istoriškai sudėlioja, dėl ko mes Liuksemburge esam. Tai iš principo mes turime gamyklą, kuri yra Taiparo gamykla vadinasi, ir ten mes gaminam geotekstilės. Ten mes gaminam kelių rūšių geotekstilės, kelių prekinių ženklų. Ir atsakant apie mūsų naudojamas medžiagas, tai mes naudojam polipropileną. 100% aukšto tankio polipropileną. Tai jokio skirtumo, ar yra Taiparas, ar yra Planteksas, kas yra landšaftui skirta geotekstilė, ar Zendreinas, ar Xavanas, kuris labiau skirtas industrijai. Tai jos visos yra iš tos pačios sudėtinės medžiagos. Tai kuo jos skiriasi? Kuo skiriasi, ar ne, tai yra, ką mes įdedam vėliau. Mes galim įdėti daugiau UV stabilizatorių, mes galime įdėti papildomų ingredientų, kurie, sakykime, padeda lengviau užnešti ant geotekstilės spaudą, kaip pavyzdys, ne? Tai čia jau priklauso, kokį receptą mes padarysim. Aš kaip visą laiką sakau ir mėgstu pajuokauti, ne visos geotekstilės yra vienodos, nes geotekstilė reikia suprasti, kuo skiriasi, yra panašiai kaip blynų receptas. Aš tikiu, kad mes abu mokam blynus kepti, bet kažkuris turim paslapčių, sakykime, kad jie būtų geresni, skanesni ar naudingesni. Tai va čia yra lygiai tas pats. Jeigu tu žinai, ką įdėti, sakykime, kad finalinis produktas būtų kokybiškesnis, geresnis arba norimų funkcijų, tai ir jisai ir tampa. Tai va, tai ką tu dabar pasiėmei, tai tu pasiėmei 3 geotekstilės iš mūsų asortimento. Tai pilkoji geotekstilė, kuri yra to per vidurį, tai yra mūsų vadinama Taipar geotekstilė, kuri viena iš populiariausių galbūt, sakykime, Lietuvoje, būtent kalbant apie Lietuvą, ir jinai labai universali.
Kur jinai naudojama, kuria aš dažniausiai sutinku, kad jinai yra naudojama, tai naudojama po terasomis. Na, tiesiog, kad šiek tiek, sakykime, atskirti skaldą, kurią kartais po terasom žmonės sudeda, kad jinai, na, išliktų savo vietoje. Tada, jeigu mes turime trinkeles aplink namą, sakykime, arba stovėjimo aikštelę, kuri nėra labai jau daug naudojama, nes čia būtent šitas stilius SF27 yra naudojamas nelabai apkrautose teritorijose arba keliuose. Įvažiavimai tai gali būti teritorija, tai gali būti trinkelės aplink namą ir taip toliau, taip toliau. Matau, bandai plėšyti, tai viskas gerai. Sėkmės. Jinai yra lengva, jinai yra plona ir jinai turi tą pliusą, kad jinai neužsikemša, ar ne? Tai jinai nėra linkusi, kad žemė joje liktų. Tai reiškia labai gerai atlieka filtraciją. Ir ją labai lengva montuoti, nes jinai tiesiog yra labai lengva ir plona. O gramai kvadratinį metrą kažką pasako iš geotekstilėje, ar ne? Tai pasako, kiek gramų yra kvadratinė metre. Ir viskas. Funkcijas, ten savybės kažkokios. Absoliučiai nieko. Geotekstilė nieko nesako. Geotekstilėje kalbant gramas į kvadratą nieko nepasako. Tai pasako statistinį parametrą, kad tiek gramų geotekstilės yra kvadratinė metrė. Arba tu gali tikėtis, kad tiek tenai bus. Bet nieko daugiau nepasako, kaip jinai išlaikys savo funkcijas po 10, 20, 50, 100 metų. Kaip, sakykime, jinai atliks filtraciją ir taip toliau, taip toliau. Aš įsivaizdavau, kad geotekstilė pasižiūri 90 gramų, tai silpniausia. Ten 120 tai jau tikrai gera. Ir dar mačiau, Solar yra turbūt 240 gramų į kvadratinį metrą. Yra, bet čia šiek tiek gal mes nukrypstam į gramus, tai yra susijęs su tuo, kokias kitas funkcijas neturi atlikti. Taip, gramatūra, jeigu tai pasakius, galima tikėtis, kad mechaninis stipris bus geresnis. Tačiau, jeigu mes pasigilintume į tas visas mechaninės savybės ir visas kitas, tave turbūt labai nustebintų, kad 90 gramų taiparas SF27 lenkia didžiąją dalį 120-130 gramų kitų geotekstilių iš savo mechaninio stiprio. Ir jūsų geotekstilių čia kitų gamintojų kalbi? Aš kalbu apie kitų gamintojų. Taip, mes turime didelę aibę, didelę sortimentą geotekstilių, kur mes ten galime iki 300 gramų jas pagaminti, bet jau 300 gramų geotekstilės, kurios mes jau turime, sakykime, arba ten 250 gramų, jos jau, pavyzdžiui, naudojamos yra aviacijos pramonėje statant oro uostus. Na, tai aš manau, kad mums statybų sektorija, ypatingai jeigu individualių namų statybų sektorija, na, tokių parametrų tiesiog nereikia fiziškai. Gal dabar trumpai apie taiparą ir goldą ir kas čia promo to pasidėjęs. Jo, tai labai trumpai reikia atskirti. Taiparas yra geotekstilė, kuri naudojama būtent civilinė inžinierija, kaip ir sakiau, atskirimo sluoksnio arba drenavimo, filtravimo. Tai šitą galima atėti šiek tiek iš šono, sakykime, kaip produktą. Antras produktų segmentas iš geotekstilių vadinasi Plantex. Tai Plantex jau yra produktų kategorija, kuri skirta būtent landšaftui. Tai ką tu rankose turi, tai Gold. Tokį produktą Gold, labai gražus pavadinimas. Kuo jis yra išskirtinis, ar ne, tai šitas produktas naudojamas, kaip sakau, kovai nuo piktžolių, kad mes lengviau arba neturėtume arba savo landšaftą arba lengviau išnaikintume. Tai jis gali būti naudojamas po skalda, po mulčiu arba gali būti visiškai atviras. Tai čia yra jo unikalumas, kad mes galime jį naudoti 3 metus visiškai nieko neuždengia. Jokia skalda, jokių mulčių. Jeigu mes norime jo ilgamžiškesnio, sprendimas labai paprastas, uždėkime 5 cm sluoksnį skaldos arba mulčio ir tada šitas gaminys turi jau DuPonto 25 metų garantiją, kuris sako, kad šitas gaminys išlaikys savo stiprį būtent tiek laiko. Tai jisai būtent padeda apsaugoti mus nuo to, kad piktžolės iš žemės, kurios auga, na, neprauktų jį, o tos, kurios plinta oru, nu, mes negalim jų sustabdyti, pavyzdžiui, kiaulpienę, ne, kuri tiesiog plinta oru. Bet mes galime neleisti kiaulpienės šaknim įleisti savo šaknų į žemę ir jeigu tiesiog, na, mūsų kažkur mulčio sluoksnį arba skaldos sluoksnį yra, tiesiog lengvai ištraukti, pašalinti ir jos nebelieka. Tai čia yra goldas, ne? Tai yra tas produktas. Pro tai yra tas pats Plantexas, jisai yra šiek tiek plonesnis. Pro skirtumas Plantexo nuo goldo yra tas, kad pro mes iš karto sakom reikia uždengti su mulčiu arba su skalda,
kai tu jį įrengi. Tai pat yra toksai skirtumas. Tai Pro, aišku, irgi turi mūsų 25 metų garantiją, bet iš principo toksai yra rengimo skirtumas. Tai pavyzdys yra toksai, jeigu aš esu ūkininkas, kaip pavyzdys, auginu braškes arba, nežinau, kitus augalus ir man reikia jų tekstilės 2-3 metam, kad tiesiog piktžolės neauktų, kad mano augalai sustiprėtų ir auktų. Tai aš naudoju goldą, nes tiesiog, man nereikės naudoti jokio šieno papildomos sluoksnio, jokio mulčio ir viso kito, ne? O aš žinau, kad po 3 metų tiesiog aš jį nuimsiu, išvešiu perdirbimą ir perdirbsiu. Beje, jis yra pilnai perdirbimas, nes tai yra polipropilenas. Tai nereikia jo išmesti, tiesiog jį reikia tam tikrą konteinerį padėti arba išvežti į aikštelę, ne, kur plastikas surenka. Pro atveju, jau reikėtų šitą uždengti būtent, kaip ir minėjau, su mulčiu arba skalda, tai reiškia, jis labiau skirtas tokiai landšaftiniai industrijai. Tai, pavyzdžiui, parkams tai gali būti privatus namai ir taip toliau, taip toliau. Dar jūs turite Solar. Solaras. Iš tiesų įspūdingas produktas, Platinum Solar, tai yra produktas, kuris skirtas saulės parkam, tam jisai buvo sukurtas. Jisai yra tamsiai žalios spalvos. Tai yra tam, kad jeigu mes turime lauką ir turime jėgainių parką, ar ne, kad neįsiskirtų taip. Ir jisai yra skirtas tam, kad jisai visą laiką būtų atviras. Tai reiškia, visą laiką tai kiek metų? Mes 8 metus leidžiam jam būti visiškai atviram. Jeigu mes norime ilgesnio periodo, labai paprastas triukas. Uždėkit skaldos 5 cm ir turite 35 metų garantiją. Tai iš principo yra pasirinkimas, kaip norit, tai sakykime, Solaras leidžia mums sutaupyti pinigus priežiūrai. Nes vėlgi labai priklauso nuo saulės parko, ar ne, kaip mes jį prižiūrėsime, bet vis tiek dažnu atveju jose reikia pjauti žolę, kad jos neužstotų saulės panelių, užaugusius aukštus ir panašiai. Tai jeigu mes nenorime instaliuoti, sakykime, robotizuotos technikos, kuri kasdien pjautų, ten, sakykime, yra tinkamas periodas tą žolę, nesamdyti žmonių, nepirkti technikos ir taip toliau, tai tiesiog įrengimo metu Solarą pakloji. Kaip ir minėjau, jeigu dar žvyro ar dar kažko, sakykime, mulčio uždedant viršaus arba skaldos, tada dar yra geriau ir viskas, ir palieki. Kas būna po tų 25-35 metų? Aš kalbu apie garantinį periodą, ar ne? Tai aš kalbu apie tą garantinį periodą, kada DuPontas sako, kad tai yra periodas, kurį mes garantuojame, kad tas produktas išlaikys tas visas savybės, ką jūs turėjote kaip naują. Atvirai pasakius, nieko nebus, nes taiparas pats gaminys, o Plantexas yra tas pats taiparo technologija, jo ilgamžiškumas natūralioje dirboje yra 100 metų. Tai reiškia, kad ir po 50 metų, po 70 metų mes iškasę tą produktą, mes jį rasime, veikianti, žinoma, praradus tam tikras savybės, nes tai yra vyksta ir dirbo, sakykime, migracija ir šiek tiek gali atsirasti kiti biologiniai veiksniai, bet kurie turės įtaką vienokią ir kitokią. Bet iš principo pačiam gaminiui nieko neturi nutikti. Kol mes nepradėsime naudoti pesticidų, herbicidų, kurie ardo šiai plastiką ir tada mes turime kitų problemų. Čia yra problema, kad chemijos nenaudot ant viršaus. Jie labai jau taip jautrus chemija, ar ne? Visos geotekstilės, kadangi jos visos yra pagamintos iš plastiko, ar ne, tai gali būti polietilenas, polipropilenas, polisteris ir taip toliau, jos visos reaguoja į cheminius elementus. Tai reiškia, jeigu mes turime chemijos per daug aplinkoj, taip vienokia kitokia reakcija įvyks. Tai jeigu mes tos chemiją valdom, sakykime, ir jos nenaudojam labai daug, tada nieko nenutiks.